Vicky visi su jums išklausimus aškai, aš šitą biškį gavau frazilantį visi su video buvo kažkas blogai. Na tai žinosite, kad na šitą buvo tai, kad blogai ir kad dar nežino ir net nežino, kad man atrodo, kad išmokau pasigaminti intro. Gerai, einam į kovą. Jis dar nežino, kaip šitą žaidimą kovot, visok sinti karius, kurie naikina kitų pilis. Tiesiog paprasti. Viena korta daro ką. Ups. Gerai. Pilis vis tiek laimė. Ir mes laimėjom. Ir vadinčias tas. Palauksiu 12 sekundžių. Pavadėti reikia taip pat iš panašaujų. Na, žinot, per tą laiką, kol sukriausiu, paskruovę, išmokų įvrą pasidaryti, nebus ten kietas ten, kur, nežinau, pamatyti, jis nėra toks kietas, bet intro vis tiek. Šitą galim pagerinti. Gerai, dabar į betų galim eiti. Gerai. Dėdų iš karto bombą jam. Taip galim daryti, paskui dar taip galim daryti. Ir paskui dar kartą taip galim padaryti. Ir dar galim netgi... Va taip va padaryti. Darom rušą. Darom rušą. Bumt. Bumt ir jas jau nebėra tas karalystės. Ir jas nebėra. Būdant čias turės. Ir žinot, dar norėjau pasakyti, kad šitą ant šitą noriu palauktas tai